vienas du. Karštukas, kiaušinoj pagaliukas. Nesirimuoja, bet sunkiau užtraukti. Pasakysiu, man nereikia ant tavęs rautis. Galiu padaryti, paprastai nematau aš tavo datų. Jie sudužo visą laiką, aš mačiau, kad gavo krūvio. Nieko mano mintise netingo tai. Temperatūra užvaldė mano mintise kiekvienas kitas. Aš pasakiau, kad mano raimas jau parašytas. Visi galvoja, kad tai tekstas jau sukurtas. Mano galvoje, sakiau, pristainas valdo jau šitoje šalyje. Klaipėda, Klaipėda jau Lietuva. Ir visą laiką tai skaičiau, kas gali būti mano dienraštyje. Niekada aš nematysiu ir nesakysiu, kad Karštukas čia laimės ir visą laiką bandysiu. Bandysiu prieš tave laimėti, ego tu sakai, turimai būti, aš turiu kepurę, vadinas apsibūti. Abūdų galime kartoti šito žodžius, minutę lekia pro pirštus. Ir kas sakys, mano draugai, visą laiką laiko atvirai, nori būti ten, ar nori būti čia tikrai. Nieko nemačiau, nieko nesakiau ir nedarysiu, atnistosiu vėl. Ir ant tavęs čia pavarysiu savo tekstą, savo raimą susakyti. Laikas, minutė baigėsi, čia buvo Tomukas. Kviečiam Grabštuką į ringą. Ir ringas iškviečia to Grabštuką. Jau. Dar vienai minutė. Darykite, girdėtųsi gerai. Kad suvi suprastų, kaip Grabštukas varo gerai. Tu supratai, apie kokius pagaliukus man štikėjai. Su kūju, su platuku, tik nesusidėkite su šio berniuku. Aš net nežinau, žinai, pėdus. Prasiminė praeitais metais, tu laimėjai, mane nugalėjai. Ir dar sakai, kad nieko tu dabar jau nevartai. Kokios šiek tiek būrės, į galvą tau su kėtumė. Aha, tu supranti mane, tau buvo tik tai pramoga. O man tai tau automata kažką sakai. Ir nieko nevartai, vyresnis gal esi. Manęs nesupranti, nesigauna eilės, nesigauna rimai. Ant tavo veido lyko grimo ir apsigrįžo iš karto visą tai. Tai nebus tik tai gandai, ar tu žinai, kur atvažiavai. Kam arčiau, kam toliau, aš apie tave nieko nežinau. Nenoriu stumti, nenoriu gulti, tau po kojom. Ir tavo sudaužau, tavo aureolė. Nereikia daryti nesąmonių, pražyti parabolių. Kažiam pasaulį dedasi, aš nežinau. Ant tavęs nieko blogo nesakau. Ir laikos! Dabar labai paprastas klausimas. Kas nori antro raundo? Jūs tikrai norit antro raundo? Mineralinį, tu nori duoti man, kai pasakyk, tu gali savo mamai, kad visą laiką tu aplinka koji, nesakai dabar tu žiovuji, bet nieko nematau. Ji gali būti viskas iš arčiau, tu pripažinsi mamą pergalę. Ar tu supratai, kas gi bus, ar nesakysi, tik tai tergi pamatysi, pro vartus ateis Karštukas, pats sakys, man skauda juk pilukas. Nieko, aš nematysiu tos kūties, ne tik piluką, bet ant tu, kada išgrytosi šalia ir pažiūrėsime, kas bus čianais. Tu nori pasakyti ten, ar bus čianais, ir visą laiką tu mane matei, kas gali būti pasikyti. Keisti nesakysi ten, kur visą laiką. Sakai, kad aš nebūčiu. Nebūti ir tau tokių nesąmonių aš nesakau. Nerepoju apie dantys. Kaip sakoma, dovanota maklio į dantys nežiūrima. Jo harė kaip arklio gryno, suvenyro. Jis vaidina save vyru. Nežinau, aš tokį bitą pasakau. Žmonės jau linkoja, jie nori mano noro. Visos dabar atsistoja. Pamatęs tokių panų nesuprantu. Apie mineralinį padariau tau originalinį. Ir tu sakai, mano pergalė pripažinai. Aš tiekam nebe atiduosiu. Aš tau nedovanosiu. Atsistosiu, parepuosiu. Jei norėsiu ir suguosiu. Atsipalaiduosiu. Kas negalima, čia viskas galima. Čia be oralinių nesąmonių. Ir laikas. Atrodo, buvo tikrai neblogai šį vakarą. Tikrai, tikrai finalinis betlas buvo puikus. Ar jūs taip nemanot? Man atrodo, jau galime spręsti, kas yra kas. O kas yra Tomukas? Tomukas.